Drew Beauty. Protinga kosmetika šiuolaikinėms moterims. Sveiki, du TV žiūrovai. Šiandien svečiuose turime serialo Rimti reikalai aktorių Vytautą Kupšį. Tai sveiki, Vytautai, kaip šiandien laikotės? Gerai. Gerai, ką tik iš filmavimo aikštelės serialo Rimti reikalai atbėgot pas mus pasifilmuoti. Atsifilmavom. Net matau ir su kostiumų krafto esu. Taip, neleidu net persirengti. Kraftas antrasis čia. Antrasis, supratau. Tai gerai, pradžiai pasikalbėkime apie galbūt jūsų šiaip gyvenimą, apie jūsų asmenybę, tada mes grįšim prie serialo, nes žiūrovai tikrai, manau, to laukia. Tai gerai. Apibūdinkit save, Vytautai, trimis žodžiais. Ką apie save gero galit pasakyti? Apie save gero? Sunku, žinau, kad visiems labai sunku. Monika, taip negalima klausti. Apie save gerą gali pasakyti kažkas kitas. Jūs norite, aš jums komplimentus dabar. Ne, kažkas, kas gali, kas pažįsta dar kažką išvarčiau. Nu, kaip tu gali apie save gerą? Bet tiek turit savo kažkas stipriasias pusės savybės, kuriomis didžiuojatės. Su toms gerom savybėm yra tokių dalykų, kur jos yra dvi pusės visada. Sakysim, tas toks teisybės jausmas, teisingumo jausmas. Jis yra kaip ir geras, sakykime, ne, tu visada už teisybę, bet iš kitos pusės jis taip užknysa kartais, knysus, kitus užknysa. Ir tave patį, nes tu negali ramiai gyventi. Nu, tau ir pavyzdys, taip kad gera savybė. Aš šis nepripažįstu tokių dalykų, gal kad teatralas esu, gal dėl to, kad teatre, kai tu statai spektaklį ar vaidinys, kuri vaidmenį, tu niekada negali, va to juodo balto negali, nes vis juoda vaidindamas, vis galvoju, kaip jame surasti kažkokių baltų dalykų. Baltą vaidindamas, ta prasme, gerą atvirkščiai ieškai. Taip kad tas, kas yra trys geri dalykai, labai sunku pasakyti iš tikrųjų. O blogų tada gal galite apie save pasakyti? Gal kažkas trukdo gyventi kažkokią savybę, kuri galbūt ne iki galo leidžia pasiekti tam tikrą tikslą. Vat pakišo koja man tas, nežinau, pedantiškumas, nors čia kartais jis yra geras, kartais blogas dalykas. Gal aš per daug kantrybės, per mažai tiksliau turiu ir negaliu kažko pasakyti. Viską išvardė, paėmė ir išplojo viską. Kantrybės neturiu juodai, čia visi tą žino. Pedantiškumas irgi baisiai man trukdo. Čia ne tas variantas, kur gerai, nes jo yra per daug. O šiaip dar vienas dalykas, kuris trukdydavo ypatingai jaunystėj, ypatingai karjeros pradžioj ir šiaip pas mane buvo kažkoks kvailas toks knyginis, gal aš nežinau. Knygų graužikas buvo toks gal dėl to, nežinau, bet aš visą laiką kas rytą atsibundi su vienu klausimu. Dėl ko tu gyveni? Iki šiol kankina šitas klausimas? Dabar nebe taip su amžiumi, bet jaunystė tai buvo žiauriai. Žiauriai, tas mane knysdavo. Prieš pasižiūrėdamas krepšinio gyvenimą, aš visada tuo, nes krepšinis labai mane domino visada. Ir žažiau, ir paskui jau domėjausi labai daug ko. Bet jeigu jeigu ne, jeigu tik turi laisvą laiką, tai tas mane tiesiog ėsdavo. Mhm. Tai va, dėl ko gyvenat? Ar galite šią dieną atsakyti, dėl ko? O dabar aš jau negaliu atsakyti ir nenoriu. Nes gyveni dėl to, kad gyventum. Žmogus gyvena dėl to, kad gyventum. Yra absurdas galvot, kad tu kažką turi padaryti, būtinai kažką tokio ypatingo nuveikti. Čia tikriausiai jaunystės, be šį privalumas gal, aš nežinau, jaunystė čia tą duoda, tu atrodo, kad tu būtinai kažką turi padaryti, kuo daugiau, puoli, darai, kairė, dešinė, visur eini. O iš tikrųjų gyvenimas ir yra, kada tu gyveni, va, tik tie, kad lengva pasakyti, kad sako, reikia gyventi šią akimirką, nereikia galvoti, kas bus, kas buvo. Bet tai pasakyti lengva, o padaryti yra žiauriai sunku, kad tu suvoktum pilnai, kad tu turi va gyventi, va dabar va sėdėm čia būdus, Bonika, ir va čia gyveni. Ir tau niekur, tas anksčiau būdų, dievi mano, reikia ten nueiti, reikia dar tą padaryti, reikia tą treniruoti, ko aš tik nedariau,
ko aš gyvenime nesudaręs. Visapusiškai. O kaip pagalvoji, tas bėgimas kažkur, jis atima. Taip ir pralėkė gyvenimas. Taip ir pralėkė gyvenimas, paskui galvoju, taigi ten ir buvo gražiausia. O iš tikrųjų gražiausia yra iš tikrųjų sutikti gyvenime žmonės. Ką tu bedarytum, kur bebūt? Pažiūrėkit, aišku, su metais tas akivaizdesnis dalykas dar. Bet, pavyzdžiui, tie patys serialai. Ypatingai mes teatralai, kurie esame etatiniai aktoriai, mes tam rate siauram gyvenam, ypatingai siauram, nes tu paprasčiausiai laiko neturi, tu ruošiesi vaidmenims, tu esi su tais pačiais žmonėmis, ten ir pjaunės, rėjas, verki kartu, džiaugies, bet yra siauras ratas žmonių, tu net į miestą neši. O filmavimą, dėl ko man jie labai patinka, daug metų aš į Vilnių važinėjau, Jėzau, arti 20 turbūt. Tai praktiškai man antrasis darbas, nes nežinau, gal per tuos 20 metų buvo kokį porą metų, kur tuštesnių sudėjus. Bet šiaip vis laik važiuoju. Ir sutinki žmonės, sutinki naujų žmonės. Nu, vat, tavim susipažinau. Atsimenu, kaip pradžioj kažkaip eini, kažkaip atsargiai, o paskui matai, kad nu, visi yra faini žmonės. Iš tikrųjų, kai pradai aiškinti, kad žvaigždžių lyga pas kažką, tai dar kažkas. Nieko čia toj Lietuvoje tų žvaigždžių lygų nebūna. Labai retas. Aš per visą savo karjerą gal kelis atvejus tai suturėjęs, kur nemalonus buvo. Nemalonus susitikimai, nes tikrai žmogus save kažkaip labai įsivaizduoja kažkokį. Ja, man atrodo, aš žvaigždžių lyga ir yra tas, kad apibūdinti, kas tai yra, tai man atrodo, jog tiesiog tu jautiesi geresnis už kitus kažkuo. Tai va, tas, neaišku, tas, kuo, bet yra, ir stengiasi tai dar tai ir parodyti, kad aš esu geresnis už tave ir dabar tu manęs klausyk. Tai va, gal. Nebuvo tokio momento jūsų gyvenime? Man ne, niekada. Aš negaliu pakęsti šito dalyko, nes yra, kaip čia pasakyti, ką tu bedarytum? Aš daug ką sudaręs, aš ir dainuoju, ir rašau, ir vaidinu, ir aš skaitau, kad visame, kame turi žmogus būti nuoširdus. Jeigu tu vaizduosi, ar tu įsivaizduosi, kad tu esi geresnis už kitą kažkuom, tu jau būsi nenuoširdus. Tu negali būti nuoširdus vaizduodamas, kad tu esi už kažką geresnis. Čia jau nenuoširdumas, čia jau yra susikūrimas kažko, ko nėra iš tikrųjų, nes nieks už kitą nėra geresnis. Kas nustatys tuos kriterijus, kada, kur kas yra geresnis, kas yra blogesnis. Čia tas pats, kaip žiūrėti spektaklį, filmą ar dar kažką, ar serialą tą patį ir sakyti, va tas geras, tas blogas. O kas tau tą nustatė? Tai va. Ir ar atsimenat save, kai buvo 20? Koks žmogus buvot? Ar buvo toks banditas? Ar buvot geras vaikinas? Koks buvot? Gerumo tai gal ir geras buvau, bet tik tiek, kad aš toks gaivalas buvau. Jėgos daug turėjau, nežinojau, kur save padėti. Bet šiaip ganėtinai geras buvau, nes aš visą laiką buvau, sakau, toks kovotojas už teisybę, gal tai yra atėję iš mano vaikystės. Turėjom problemų su patėviu, su mama ir aš toks buvau gynėjęs visą laiką ir toks likau. Klasėj, kadangi sveikatos tos turėjau, smurtauti nemėgau, tai iš vis tiek yra buvę atvejų, kai kurse gerai pabalevoja ir ten skriaudė mergaitės, tai kad jis nukį neduo, tai paėmė iš nugarų, suspaudė, palaikai ir užtenka to. Ir ta prasme, nebuvau tikrai blogietis, nebuvau ir gerietis. Draugai mano buvo, vat būtent, buvo tokie daugiau blogiečiai. Daugiau blogiečiai, bet man su jais patiko, jie mane gerbė dėl to, kad prisibijojo, nes žinojo, kad prieš mane nepasmurtausi, gausi atgal. O man su jais patiko, nes jie įdomesni buvo. Daugiau veiksmo sukurdavo jūsų gyvenimą? Daugiau veiksmo. Mūsų gyvenimas buvo įdomesnis. Mes visur visokius dalykus prisikurdavom. Nors kartais, aišku, man nepatikdavo tie dalykai, kai aš įsiveldavom į kokius nors jau smurtinius dalykus. Tai rimtesnius reikalus. Rimtesnius reikalus, jo. Bet šiaip aš su blogiukais daugiau visai bendraudavau kažkodėl. Tai man tas labiau patiko. Bet šiaip, iš tikrųjų, tai aš buvau visada, visą gyvenimą ir jaunystį taip pat buvau vienišius.
man reikėdavo tik tai knygos. Knygų buvo rykas iki išprotėjimo. O dabar pasikeitė kažkas? Pasikeitė, nebeskaitau. Visų pirma, aš nebeturiu tam laiko, o kitas dalykas turbūt laiko visada atsirastų. Bet neberandu knygose to, ką radau. Uh-huh. Gal jau per daug žinau gyvenime. Jau norisi tą, ką žinai, su tom žiniom tą gyvenimą gyventi. Nes buvo čia, man vėl užėjęs netaip seniai toks skaitimo vajus, tai aš perskaičiau tų šiuolaikinių knygų krūvą ir pagalvojau, prisiminus savo tą Dostojevskį, Hemingvėjaus, Džeko Londono, Hesės, tuos visus romanus, galvojau, o ką aš naujo galvau? Tik transformacija kažkokių dalykų, kuri tikrai nėra vertesnė to, ką aš skaičiau tada. Gal jūsų požiūris pasikeitė tiesiog, todėl taip viskas atrodo? Gal ir taip. Gal ir taip. Daugiau atsakomybių gal atsirado kažkokių dėl kitų, dėl aplinkos. Mažiau tų nuėjimo į save, gal tas yra. Bet šiaip aš vienas galėčiau gyventi dienų dienas. Nebijot būti vienas? Ne. Ir vienatvės nebijot? Oi, ne, vienatvės aš nebijau. Aš vienas galiu gyventi ilgai ir nuobodžiai, bet aš labai bijau kito. Būti vienišas? Ne. Irgi ne? Ne. Čia kažkas naujo. Aš gal ir to nebijau, nes kol tu esi sveikas, tu gali nebijot nieko. Bet jeigu tu esi fiziškai jau ne priklausomas, va to aš labai bijau. Negalios tokios, kad tu nebegali savim pasirūpinti, aš to labai bijau. Atvirai pasakius, gal čia mano didžiausia baimė. O kodėl taip yra? Todėl, kad nežinau, ar aš ištverčiau priklausomybės nuo kitų. Čia yra labai sudėtingas dalykas. Mhm. Labai sudėtingas. Ar jūs tiesiog bijot kažkam būti našta? Taip, bijau kažkam būti našta. Nes aš vienas būdamas, aš žinau, kad aš esu laisvas, aš galiu pasirinkti. O jeigu tu esi jau fiziškai neįgalus, atjungtas, tai tu jau esi priklausomas nuo kitų ir kiti tavo pasirinkimus gyvenime dėlioja. Taip, tu nebegali būti savi, nebegali būti toks, kokį nori, viskas. Tada ir vienatvė yra baisi, tada viskas yra baisi, ar tu vienas ar ne viena. Uh-huh. Tai gal aš to ir bijau labiausiai. Bet turbūt čia visi to bijo. Manau, visi bijo baisių arba blogų dalykų, elementarų. Taip, o neįgalumas ir yra tas toks, aš nesakau, kad čia gal ne taip, kad Jėzus Marija netaip suprastų, kad neįgalus žmogus yra neįgalus žmogus, bet kada ta senatvės neįgalumas, va tas gazdė, kad ir nesenatvės, aš operacijų turėjęs, esu tokių sudėtingų ir visako, ir aš puikiai atsimenu, su kokia, kaip aš po to verždavausi vėl susigražinti sveikatą. Kaip žiauriai, aš atsimu po širdies operacijos, aš po pusės metų jau vaikščiau ant rankų, aš visokias nesąmonės dar, man visą laiką gaudavo velnių nuo Santariškės atvažiuodavo pasitikrinti, sakydavo, jie, ką tu darai, kad taip negalima. Galima, jeigu nori gyventi pilnavertį gyvenimą, galima. Ar laimingas žmogus esat, Vytautai? A, nežinau. Nu kaip? Kartais laimingas. Visoks, nu kaip, turbūt laimingas. O ko trūksta gyvenime? Turit vaikų, anūkų apsupti jau esat. Kokioje apsupti? Vienas anūkėlis. Nu, bet gal greit būsit dar didesnėje apsupti? Ai, nežinau. Man tai nėra tokie, kaip čia pasakyti, norai tokie, kad jūs daug tik anūkų sulauko. Man svarbu, kad visi, kas supa mane, būtų, kad kada yra aplinkiniai laimingi ir tu esi laimingas. Kada vaikui tavo gera yra gerai, mamai, kai būdavo gyva, kad jeigu aplinkiniams gerai, tai ir tau yra gerai.
čia ir yra svarbiausia. Ir negali tau būti gerai, jau kitam blogai. Jeigu kitam blogai yra aplinkui stovinčiam, esantiems žmonėms, man labai iškart persiduoda. Aš jeigu matau, netgi į filmavimo aikštelį, jeigu yra žmonės, pavyzdžiui, ir aš iškart matau, kad yra negerai, ir man iškart pačiam daros, iškart aš jaučiu šitą. Viską perimat per taip, save. Taip, arba teatre, pavyzdžiui, susirinkam repeticiją ir aš matau, kad tas žmogus yra kažkas netaip su juo. Ir aš visada noriu kažkaip prieiti ir paklausti, kas tav yra. Nes tu negali jaustis gerai, jeigu kitas jaučiasi blogai. Empatiškas žmogus esat, gal taip reiktų pavadinti. Gal. Perimat kito emocijas, jausmus ir tada pasižiūrėjom. Jo, labai, tarp kitko, labai. Ir jeigu, pavyzdžiui, labai yra didelis džiaugsmas, kada, kai sako apie darbą, pavyzdžiui, apie kūrybinį darbą turiu galvoje, ar teatras, ar filmavimas, dar kažkas. Pagrindinis dalykas yra vis tik tai komanda. Visur, kur yra svarbiausias dalykas, yra komanda. Kai tu esi jaunesnis, va, ko skiriasi, pavyzdžiui, patirtis nuo jaunystės. Jaunystėje tu galvoji, Jėzau, kad tik tai daug vaidmenį didesnį, kad tik tai dar kažką. O paskui pradedi suvokti, kad tie žmonės, su kuriais tu dirbi, yra svarbiausia. Žinoma, kad taip tu praleidi didžiąją laiko dalį darbe tarp jų. Ir kam tau kentėti tuos negatyvius žmonės, kai tu gali būti vos net tarp draugų? Būtent. Tikrai taip. Va, į tadą pasižiūrėti. Taigi, koks amžiaus skirtumas, Jėzau, tėvų galėčiau būti, o susidraugavom pasaką, mūsų iš vis dabar ta kompanija tokia yra, kaip sulipdė mus kaip personažas, ta prasme, tokia, kad tiesiog šventi kiekvieną filmavimą pamainą yra šventi. Patinka, gera komanda, ar ne? Puiki. Tai aišku, ir žiūrėjus su džiugu, faina. Iš tikrųjų, žiauriai faina komandai. Tai dabar jau, kai kad jau pradėjom, tai ir šnekėkim apie rimtus reikalus. Apie jūsų personažus. Esat išskirtinis pas mūsų seriale, nes turite ne vieną personažą, o du. Broliai dvyniai. Tai Kraftas. Jeigu mentai dirba jam, tai joks jis neužys. Suka tu! Ir Tomas brolis, kuris žemaitiškai šneka. Tep. Vins pats, paginkla, banieka. Ir galvoj, trekanų patvarkyk. Ir tik tą hopiliuką iš kišenę. Taip, kuris galbūt labiau jums pačiam patinka? Anas jau yra gerokai išvaidintas. Išsisėmė? Išsisėmės, sakykim, kažkiek yra, nes tikrai ilgą laiką jisai nesikeičiantis toks. O šitas tai naujas, šviežias, tai šitas... Daug parako turi. Daug parako turi, vienas dalykas. Kitas dalykas buvo labai įdomu, nes klausė Kalėda, ar tu galėtum filmuotis kalbėdama žemaitiškai. Galvoju, ką žinau, aišku, galėčiau tikriausiai. Nu ir pabandėm, pasižiūrėjau pirmą filmavimą seriją, pasižiūrėjau, man taip nepatiko, tą ką aš darau ir paskui aš turėjau tokį tipažą nusižiūrėjęs. Ir aš šitokį pasidariau tokį mužikiškesnį, dar šiek tiek tekstą pasitvarkiau ir dabar jis man pasidarė mielas. Bet žinokit, aš pastebėjau, kad ir žiūrovai jį pamėgo labai. Bet žiūrovai irgi apie tai daug kalba, nes mes turim socialinius tinklus serialo ir jie visi komentuoja ir va tas yra labai labai žmonėm įstrigęs. Aš tokio mužiko nesu turėjęs nei kine, nei televizijoje, nei teatre nesuvaidinęs tokį. Bet puikiai sekasi, Vytautai, galiu pasakyti. Aš turiu tą tipažą, pagal kurį aš šitą darau. Tas toks kalbėjams toks. Aš turiu tą tipažą. Tai man dar reikia aukti ir aukti. Kadangi jisai dar žiauriai keikės. Ir tai man tą reikia stabdyti. O kai nesikeikė, tada jisai... Nu, jis nepilnavertis, jis turi keiktis, nes jis toks yra. Tai va, tai šiaip tai man, aš labai džiaugiuosi, aišku, kad atsirado šitas vaidmo, nes aš esu įvairi planis. Aš nesu vien planis aktorius, tai būna, kurie tu... Bet čia yra labai svarbu, nesakykit, Vytautai, yra svarbu būti įvairia pusiškų, įvairia planio, nes jeigu tu esi vieno tipažo žmogus, gali pavaidinti tik tai vieną herojų. Taip, be abejo. Ir dėl to labai pikta būna, ne pikta, bet apmaudu, kai tavęs neišnaudoja.
Nes būna gyvenime žmonių, kur kai pasigauna ir eina visą laiką. Tai ir man tai panašiai yra būt. O kada gali atsiskleisti įvairiai, tai čia yra didelė laimė iš tikrųjų, kad aktorius yra, kai tu esi pilnas, pakrautos visko iš tavęs, tik tai paima kažkokį tai mažą dalelytę. Gal čia talentas? Talentas, netalentas, aš nežinau, čia ne man spręs šitas dalykus. Aš manau, kad čia yra talentas, gebėti įsikūnyti į daug skirtingų tipažų, personažų ir visiškai skirtingo, nežinau, rango, gal tai galima būt net pavadinti kartais žmonių. Gal ir taip, sakykim, kad talentas, nes aš, pavyzdžiui, aš, kad suvaidinčiau tokį, va, tokį žemaitį, tokį, aš netikėjau. Man įdomiausia būna, kada aš, reiškia, pasirašau, prisidedu pats tekstą, man Kalėda leidžia, ir šitą režisierius, aš prisidedu visokių tekstukų tenai, ir jų nėra, ir aš būna pirmas skaitimas, susėdam, o aš iš tų esu, kuris tekstą moka visada, pasiruošęs ateina. Tai kada būna pirmas dublis, dar pirmą repeticiją, praskaitai, tai visi atsižvengia, atsijuokia. Tik tada antras kartas, jau biški mažiau, tai jau trečiau galim filmuoti. Nu, jūs Vytautai nepykit, bet aš irgi žemaitiškai, man yra be proto juokinga, bet aš nieko nesuprantu, ką jūs kalbat. Aš juokiuosi iš pačio išvaidinto emocijų jūsų, nes visa kita, tai atrodo, kažką žodį pagauni, bet apie ką kalbai ir bandai tada porą kartų atklausai ir tada jau kaip ir aišku pasidaro. Šiandien filmuojam, buvo gabalas toks irgi aš su Tadu vaidinau ir aš suvariau, tas girdžiu, Džiukas klausė, supratai, ką aš čia pasakė. Nes ir žodžiai yra, aš panaudoju kartais žodžius, kurių jau nevartuoja ir dabar. Dar prisimenu iš mačiutės, iš mamos kažkokių, kadangi vyresni žmonės. Gal padarom taip žiūrovams myslę, norit ką nors pasakyti į kamerą, kad žiūrovai galėtų pabandyti komentaruose atspėti, ką jūs čia kalbat? Na gera. Kokį nors sakinuką, arba porą. Ne, vat žodį aš paklausiu. Aš žinot, kur reiškia žodis trepi. Vens. Aš žinot, kur trepis reiškia. Kodėl kažkai apie batus galvoja? Ai, ne. At ir ne. O daugiau aš nežinau, kad jūs daug ko nežinot. Aš galbuosi, Tadas, kas, ką tai reiškia, sako. Ai, sakau, ko tu čia šneki, klaika tu vens, galva, ko čia šneki, galva parsiškiais, kas ir galva tu vens. Nu, va tau jau visą tiradą. Klaika, pavyzdžiui, klaika, tada biški trenktas. Tai va, pasakau. Čia kaip užsienio kalba gaunasi tas tarmes. Taip, bet dabar siekiau, nu kaip, dabar man įdomiausia, kada, ai, nu aš negaliu kalbėti šitą. Dar čia liniją atskleisim. Taip, negaliu papasakyti šitą. Nepavyko ištraukti. Jo, šitą neišeina, nes tas variantas, kad dabar aš turiu ir taip kalbėti, staigiai, ir taip kalbėti, ir mes pradėjom filmuoti, viskas jau rimtų veidų ir staiga, sako, čia tu turi būdžiai maitį. Labai sunku greit persijungti. Jo, nors pavyzdžiui, su žmona atvažiuoju pas mamą būdavo, tai reikia ir taip, ir taip. Tai kaip ir pripratęs, bet nes su mama aš niekada nekalbėčiau, nebūčiau kalbėjęs aukštaičiai. Visada žemaiškai kalbėdavau ir visi prie to pripratė. O čia, nu aišku, aš taip, tokiais žodžiais, kaip aš čia kalbu, kad ir žemaitiškai, aš nekalbu, čia reikia jų paieškoti kartais, tyčia susurandi kažkokio tokio. Ekskliuzyvo. Nu, aš esu dar rašantis žmogus. Ir man tas prideda, nes aš tada paimu autoriaus tekstą pagal scenarijų, kad nenukrypti nuo to, kas yra. Nu, aš jį pagražinu, tai jis tokiais grinai žemaitiško žodžiais ir gaunasi toks. Kartais tas sakinukas iš trijų žodžių pasidaro 5-6 sakiniai, tokie ilgi ir sodrus. Gerai, Vytautai, mes dar turim ir jūsų gerbėjų klausimų įvairiausių, tai pabandom juos gal atsakyti. Nu, mėginkia. Nes yra ir pasikartojančių, ir įvairių, tai vat pirmas klausimas, ar jūs ten tikrai tikrą viskį geriat, ar ten kompotas per serialą? O!
Jeigu mes tikro tiek išgertume, tai pamaina jau baigtųsi gerokai anksčiau. Nu, žiūrovai nežino, kada tos pamainos baigėsi, taip kad... Koks jausmas yra vaidinti su aktoriumi Mantu Vaitiekūnu, su Gabriu? Jausmas yra puikus, kada vaidinam Mantas, Tadas ir aš, visada visiems būna labai linksma. Man atrodo, žiūrovai yra matę nepavykusių kadrų, kur jūs nes, vaidinat, taip, nes ten mes visko trysia, jeigu esam, tai čia būna fantastiškas pamainos. Buvo mane mentam pridavęs. Baik. Baik. Aš tau sakau, Hardas vas vas su šarkiu. Gerai. Ne. Jis tiek žiūri, kaip tave nu kneckint. Ateis ir mūsų Eli. Puikus laikas. Iš tikrųjų, mes susidraugavom labai. Ir mūsų pamainas būna vienas iš linksmiausių. Mhm. Ar kas nors tapatina jūs su būtent serialo rimti reikalai personažais? Galbūt su Tomu, ar su Kraftu, ar yra tekę susidurti jau kažkur? Nes irgi yra toksai klausimas, tai vat Irena ponė klausia, su kuo dažniau jūs sutapatina? Tai sutapatina, tai aišku, su tuo pikčiurna. Kraftu. Kraftu, iš vis, jeigu kartais yra buvę atveju iš viso tokių, kad susitinki ir bendroji, sako, čia tas pats žmogus. Iš tikrųjų, jis labai skirtingas, labai, Jezus, labai talentingas aktorius, kuris yra labai žemiškas ir nuoširdus žmogus realybėje, o seriale gali persikūnyti tikrą tokį niekšą. Tai va, tai, bet tai tavo profesija, tavo darbas toks, kaip kitaip. Bet kad šitaip, nes čia yra labai dažnai ir čia nustembi kartais, kaip žmogus tave žiūri ir tu galvoji, kodėl jis taip žiūri tave. Tu normaliai kalbėsi, bendrauji visą kitą, o žiūri tave kažkaip, kaip, pasijauti durneliu kažkokį. Nes įrodinėti reikia, kad tu nesi toks. Taip. Dar esminis klausimas, kodėl neaplanko Kraftą savo brolio? Kodėl neaplanko? Tu čia ne manęs klausti reikia. Bando aplankyti, bet vis nesusitinka, va taip. Vis prasilenki. Vis prasilenki kažkaip. Ir klausimas, kuo užsiemėte 90-aisiais? Laukiniais? 90-aisiais. O tada tai buvo ką veikti. Nes aš buvau sajudėtis, labai aktyvus sajudėtis. Buvau, pasačiau spektaklį pirmąjį teatre. Man buvo 27 turbūt. Iš teatro vienintelis važinėjo į Vilnių, autobusai važinėjo į Vilnių prie bokšto, prie parlamento. Ta baisėje naktį buvo pervargęs, jau dvi paras buvo nemiegojęs, važiavau į Panevėžį. Parėjau, peršliaužiau beveik į namus, atidarau duris, o ten rodo, kaip Bučelytė rodo, kaip jau ima bokštą. Apsisukęs išlėkiau atgal prie pašto Panevėžį ir buvo bet kam pasitų. Aš galėjau mirt drąsiai tada už tėvynę. Už tėvynę drąsiai, tai neskambu žodžiai, garbė žodis, aš toks buvau. Aš netgi dabar, jeigu aplinkybės leistų, aš tikriausiai būčiau Ukrainoje. Nes ten žmonės tikrai miršta ne tik už save, tikrai už mus tai yra faktas. O 90-aisiais aš buvau sajudėtis, tik tiek, kad paskui pradėjo vilioti į partijas, į Seimą, visur galėjo. Vieni, vat ko aš nesigailiu, kad nesutikau eiti į politiką, nes ten mane už ausų tempė. Tai vat labai džiaugiuosi, kad aš to išvengiau, o kas 90-ai turbūt pats gražiausi metai, kalbos nėra. Nes aš pastačiau spektaklį Lietuvninkais mes esam gimę, atsimenu. Naktim su visu, tarybiniais laikais buvo labai kvailas toks dalykas, jaunimas skaitėsi, iki 35 metų tu galėjai gauti stipendiją valstybinę, dar kažką, tai po staiga nebe. Tai visa ta žmonių grupė, kuri buvo tas jaunimas, nebeatsimenu, dabar gal 15, padariau spektaklį ir mes su juo visą Lietuvą važinėjom, buvo anšlagai. Ir laiškų gaudavau tokią... televizijos, tokia dėžė televizorius, buvo pilna laiškų iš visos Lietuvos, per visur apvažinėjom. Gražus labai laikas buvo, žiauriai gražus ir prasmingas laikas buvo. Ir kodėl esat blogas?
Kodėl jūs blogas, Kraftai? Atsakykit žiūrovams. Nu, į mano snukį pasižiūrėkit ir bus viskas aišku. Aš nežinau, kodėl blogas. Aš esu emocingas šiaip visame, visada. Ir gyvenime, ir teatre, ir scenoje. Ir jeigu tą emociją reikia paversti agresyvę, nu, tai mano snukis turbūt dėkingas tam yra. Ir aš turbūt tuos pikčiukus visus ir taip piktus lengvai suvaidinti išeina. Tik tie, kad kai jie per ilgai, aišku, tada jau norisi prasideda ieškojimai kitokių dalykų. Ir gal dėl to man tas žemaitis tai labai laiku čia, labai vietoj. Tarp kitko, jis turėjo būti žemaitis nuo pat pradžių. Nes man, kai pasiūlė šitą vaidmenį, kalėda ir sako, žemaitiškai galėtų vaidinti. Gerai, paskui žiūri, ne žemaitis. Ir paskui po pirmo sezono mes kažkaip prie jo sugrįžom. Aš pasiūlėm ir... Čia viskas buvo tartasi ateities planams. Taip. Ir tada irgi Vytautai visi, kas sėdi iš serialo Rimti reikalai pas mane ant šitos sofutės, yra klausimas, kurį personažą nužudytumėt, o kurį prikeltumėt? Ne, aš nenužudyčiau ne vieną. Nu, bet žinokit, reikia, nes visi nužudo. Prikelčiau daliuką, skamaraką būtinai prikelčiau. Nikita. Nikita. Kurį nužudyčiau? Nu, kurį tu čia dabar gali nužudyti? Nu, gal kažkuris trukdo jums kaip... Jūs galvokit kaip Kraftas arba kaip Tomas. Kraftas. Negalvokit kaip aktorius Vytautas. Kraftas. A, jau nužudo. Tik nesakysiu ką. Jau nužudo. Oi, nužudyčiau. Tai kad visi reikalingi. Nu, ar tikrai gal kažkas trukdo jums? Aš manau, kad yra kas trukdo jūsų planams Krafto įgyvendinti. Nu, gal šarkys trukdo, bet nu kaip be šarkio, ant ko viskas viniosis tada. Visi, kurie trukdo, jie visi reikalingi. Čia viskas, ypatingai va šitam sezone yra, man patinka vienas dalykas. Vienas ir nežinau, kaip reikės, kaip bus, jeigu kažką pašalinsiu, juk reikės kažką pašalinti, tikriausiai, šitų toks žanras, kad visi labai susiję. Ir netgi tie, kurie atrodė visiškai skirtingose barikadų pusėse, jie vis tiek visi dabar kažkaip nuo pat pradžių taip įdomiai sukasi, kad jie pynė, visi... Pynė ir persipynė. Jo, visi persipynė absoliučiai. Nebėra tų frakcijų opozicijos ir pozicijos. Kažkaip jo tolinių tas labin yra. Taip kad nežinau, ką čia reiktų nuimti. Tak visi gyvena. Lai šiandien jūs geras ir lai visi gyvena. Ja. Ir ar kažko palinkėtumėt savo, kai buvot jaunas, jeigu dabar galėtumėt palinkėti? Ar esminio dalyko, drąsos gal palinkėtumėt, gal dar kažko palinkėtumėt? Drąsos tai gal ir palinkėčiau, bet kita vertus, čia jau rimtai atsakysiu, neįmanoma. Neįmanoma iš metų perspektyvos jaunystėj patirtis nieko negali palinkėti. Nes ta, ką turi jaunystė, to neturi patirtis. Ir, du nesusiejami dalykai. Taip, aš kaip laukinis atsimenu, parvažiuodavau savo miškus po studijų, aš išlėkdavau su šunim kaip beprotis, kelias valandas bėgdavau, nežinau kiek nubėgdavau. Ir pagalvoju, išbėgi dabar, dar pasportuoji kažkiek tai, ir tu šito jau negali. Ir tu, o šuo dar gali, tu nebe. Ir su šuo seniai kitas. Bet kas liečia dėl palinkėjimo jaunystėj, tai niekad tu nepalinkėsi. Nieko, jinai nevaldoma. Jaunystė yra nevaldoma. Jinai turi tiek variantų, tiek kelių, tiek turi daug sužinot, kad tu negali nieko palinkėti, negali nieko gailėtis, negali nieko keikti. Ką darė jaunystė, nes jaunystė tave formuoja. Jaunystė tave formuoja, koks tu būsi paskui. Jaunystė iš tavęs daro žmogų. Jaunystė suranda tavo aplinką, tavo santykį, tavo... Ką tu galėjai palinkėti? Palinkėti gali jaunystė tik vieno. Nesėdėt. Eit, ieškot, daryt kažką, nes kuo daugiau darysi, tuo daugiau atrasi. O jeigu tik lauksi kažko, tai užsidaręs, gal kas nors būna, kad vaidinu, ten laukia, jeigu mano profesija man būna, nieko nereikia laukti.
Jeigu man neduodavo vaidmenų teatre, aš kažką statydavau pats, rašydavau, stačiau spektaklius, kūriau teatrą kitą. Visada, jeigu tik man kažko neduodavo, aš niekada, nei sekundės nebūdavo be darbo. Man nereikėjo atostogų. Aišku, aš netgi per daug dirbau. Man taip negalima tiek daug, sakykime, dirbti. Bet kitaip tu negali. Tu nebūsi kitoks, koks esi. Tu... Ot būčiau, aš dabar būčiau kitaip daręs. Nebūtum tu kitaip daręs. Nu, neduota tau, jeigu tu esi toks, kaip tu gali būti kitoks. Tu gali linkėti savo, ką tik nori. Bet tai yra kvaila. Kvaila linkėti iš tiekos metų perspektyvos. Aišku, suvokimas yra labai sudėtingas. Vat, kai aš klausydavausi mamos, man būdavo tokia nesąmonė, galvoju, aš pati... Aiškina, kad prieš 60 metų, o atsimena kaip šiandien. Bet taip yra. Viską ir jūs atsimenat? Viskas. Ta prasme, kad jaunystė yra žiauriai arti. Žiauriai, tu kartais nesiorientuoji. Dėl ko aš dėl metų paklausiu, kad aš norėjau pratęsti, bet mes nukrypom. Kad aš nebesiorientuoju, kiek yra jauniems žmonių metų. Aš galiu tiek suklysti ant 10, pavyzdžiui. Ir tai išduoda, aš galvoju, prisiminiau, kaip buvo mama, kad nebesiorientuodavo metų. Taip aš dabar žiūriu, kad aš nuo 25 iki 35, aš labai tame tarpe ypatingai klystu. Nes tau jau daug metų. Daug, žiauriai daug. Tas 60 metų dabar atrodo kažkoks tai... Gražus skaičius. Nu taip, skaičius gal ir gražus, bet tikrai daug maloniau, kai tau 20. Labai malonu, kad atėjot. Buvo labai malonu ir manau žiūrovams malonu pažinti jūs kitokį nei vaidmenyse. Tad ačiū Vytautai, kad atėjot. Ačiū Monika. Ačiū, kad žiūrėjote. Mūsų laidos pakartojimą galite rasti mūsų YouTube kanale Urbs TV. O už šią jaukę ir itin kokybiškai įrengtą kūrybinę erdvę dėkojame You Name It Studio, kuri ką tik įsikūrė Vilniuje. Ir laukia jūsų svečiuose. Iki kito ketvirtadienio. Drew Beauty. Protinga kosmetika šiuolaikinėms moterims.